Turite kuo pasidalinti? Beje, kaip jūsų piniginė atrodo, kad čia mes per pertrauką rodės, gal parodykit mūsų. Galėčiau parodyti. Yra kuo pasidalinti. Galėčiau, turiu, vat, matot, 400 litų. 10 litų, 50 ir 100. Čia viskas, ką aš turiu. O korteliai? Turiu dar vairuotojo pažymėjimą. Tas irgi. Čia įėjimas į biurą. Ir dvi kredito kortelės. Bet to įėjimo į biurą neįleistų jūsų, reiškia, kortelės. Nu, būtų sunkumų gal. Tai va, tai panašu, kad pasidalinti šiandien nelabai čia, bent net su mumis sunku. Galėčiau. Nu, mes ir neprašom. Čia tokie žmonės, kurie būtų nelabai.